Sveikų čia mėlyje, gal čia nesigirdės, gal girdėsis. Labai nuostabi naujiena, kad Vatagalvio visi kanalai išjungti vienu metu. Ir pagrindinis šmeižimo kanalas, ir atsarginis, ir šita visa Vatos galva visą laiką naudojo žiniasklaidos priemonę, pramogų kanalą, žmonių šmeižimui, dergimui, grasinimams. Ir aš, kaip minėjau, nesiekiau, nes ten tokia purvo dozė, tokia negatyvo dozė. Ten vien tu, jau turėjau tų komentatorių, kur perdodavo, visi yra blokuoti. Reiškiasi, net šestiorkė surasdavo, kurie perdodavo savo grasinimus, matydami, kad aš nežiūriu. Tai man iš kitos pusės labai keista, kaip YouTube'as nereagavo iš viso. Kas čia per toksai stogavimas, iš tikrųjų. Nes vieną gruodžio mėnesio grasinimai su manim susidorot mano patalpintą nuotrauką. Įdėta. Na, kaip ten turinio kurėjas, gal aš viešas žmogus, bet taip prašyti, kad vaikšto čia kurstė susidoroti visaip. Ir iš tikrųjų visi kurstimai šmeištai rezultatavo į pasikesinimą. Nes patys suprantate, kad pavasaris plus 20, niekas tą dieną nieko nešildė, iki namų jokie aparatai neveikė, buvo labai gerai paskrūdinta elektros linija, o vietoj pagalbos, kad man padėtų sustatyti elektros schemą, aš išgirdau grasinimą mirtimi ir labai daug kartų. Ir man iš viso baisu, bet aš šiandien prisiminiau, vieno protingo žmogaus patarimą. Sako, jeigu jūs atitinkant ir reikalavimus kariuomeniai, kariškiai, atsargos, kurie skundžiatės, kad nelabai gerai valdo tranką, jūsų aplinkoje yra psichopatai. Jūs jų niekada neklausykite, jų planų, jų išaiškinimų. Jūs žiūrėkite savęs ir viskas bus gerai. Tai jeigu aš dabar būčiau klausiusi tų išaiškinimų apie tą vieną fazę, arba kad atgal reikia susukti sudegus neteisingus saugiklius, būtų viskas išlėkę į orą. Tai man va tas Vatos galva lygiai toksai pat psichopatas ir aš nelabai suprantu, kaip jis galėjo sutelkti šitiek sekėjų, gerbėjų. Reiškia, šitiek yra psichopatinių asmenų vis dėlto aplink mus, kurie pritardavo grasinimam, šmeištam, psichopatijai. Ir kodėl YouTube'as taip ilgai toleravo šitokį visiškai nesiskaitimą nei su žurnalistika, nei su etika, nei su faktais, tai yra klausimas. Tai dabar, gerbėmieji, aš va šiandien klausiu vyro, sakau, kas pasidarė jiems. Jau rėmė, palaikė, jau vėl įsisibavo remti, palaikyti kanalą, matyti, jau jisai vėl užvarė tokią dozę. O žmonės paveikus, žmonės klauso labai. Žmonės paveikus ir aš taip pat, pavyzdžiui, jaučiuosi, lyg tai jaučia mūsų žiūrovai, tai džiaugiasi, ne, kad pas mus elektros buvo ten nedidelė, bet mini avarija, bet neįmanoma buvo jungti elektros, kol aš nesugalvojau kaip. Tai džiaugiasi, nes staiga kanalo palaikymas dingo, rėmimai dingo, o vaizdo įrašai tai yra, informacija yra. Aišku, ištikimiausi žiūrovai niekur nedingo, bet kaip aš ir minėjau, jų yra keli. Tai nedidelis skaičius asmenų. Bet kaip sako, ten, kai Dievas norėjo sugriauti tuos ištvirkelių miestus, ir tada pranašas paklausė, jeigu vienas atsiras, ne, ten kiek, 10 teisiųjų, nesugriausiu, o jeigu 8, nesugriausiu, o jeigu vienas, jeigu bent vienas, sako, bus teisusis, nesugriausiu. Tai tokia gaida ir baikime.